So we are ready for the third teaching. Pasiruošę trečiajam mokymui. Good. I hope you had a good meal and you had a good rest. Tikiuosi, gerai pavalgėt, pailsėjot. And now we go for the last stretch, for the last round. Ir dabar, nugi, paskutinis mūsų pasispardymas, paskutinis ratas. So it's kind of like what I'm going to share is a about how to raise up leaders within your community. Kalbėsim, kaip auginti vadovus, lyderius savo bendruomenėse. So if you can picture people running around a stadium. Įsivaizduokime žmonės bėgančius ratais aplink stadioną. And you can, especially with a relay race, you have four people and you have a baton, which you have to pass on to the next. Ypač jeigu bėgimas yra estafetė ir štai yra estafetės lazdelė, kurią reikia perduoti. So this baton is kind of like your leadership. Ši lazdelė yra tarsi jūsų vadovavimo ženklas. And this le and the question is, what are you going to do with your baton, with the authority that God has given to you? Ir klausimas, kągi tu darysi su ta valdžia, kurią Dievas tau davė į rankas? Are you going to keep it for yourself and say, this is mine? Ar laikysiu ją savo, sakydamas, čia mano? Or are you going to say, no, I want to pass it on to somebody else? Ar sakysiu, ne, aš noriu ją perduoti kažkam kitam? In our leadership, we can have different viewpoints. Taigi, mūsų vadovavime, savo vadovavime galiu turėti skirtingus požiūrius. You can say, well, if I want something done well, then I have to do it myself. Galiu taip svarstyti, jeigu noriu, kad dalykai būtų padaryti gerai, tai pats ir turiu daryti. So I'd rather not give away any responsibility because I don't want other people to mess it up. Nenoriu atiduoti atsakomybės, nes nenoriu, kad žmonės viską sugadintų. Or maybe you think, well, there's no one that can do it as good as I can do Arba galvoju, niekas taip gerai nepadarys kaip aš. Whatever your experience is, sometimes there has been no one around for you to hand over your leadership or your authority to. Galbūt jūsų patirtis yra tokia, kad iš tiesų nebuvo žmonių, kuriems galėtum perduoti vadovavimą But ir autoritetą. one thing is for sure, we should not hold on to our leadership as a possession. Tačiau, bet kuriuo atveju, vis tiek turime žiūrėti, kad nebūtų mumyse tos nuostatos, kad laikytis vadovavimo, tarsi tai būtų mano nuosavybė. When we look at John the Baptist's role, Žvelkime į Jono Krikštytojo vaidmenį. he said, I have come to prepare the way. Jis sako, atėjau paruošti kelio. I come to prepare the way for someone who is greater than I. Atėjau paruošti kelio kitam, kuris yra didesnis už mane. And he preached for the coming of the Messiah. Ir jis pamokslavo, kad ateina Mesijas. And he knew when the right time was to become less and Jesus to become more. Ir jisai žinojo, kada jam jau mažėti, kad Jėzus galėtų augti. It was the same with Jesus. Lygiai taip pat ir su Jėzumi. There was a time when Jesus spent 3 years investing in 12 people. Jėzus 3 metus investavo į 12 žmonių. And there was a time when he said, okay, now it's time for me to leave. Ir atėjo laikas, kai jisai pasakė, jau metas man pasitraukti, iškeliauti. He says, but I'm going to send the Holy Spirit. Tačiau aš atsiųsiu jums šventąją dvasią. And the Holy Spirit can only come if I leave. Bet šventoji dvasia gali ateiti tik tada, kai aš iškeliausiu. So Jesus too had to become less and leave so that the Holy Spirit can come.
Tai savotiškai Jėzus turėjo šiuo atveju sumažėti tam, kad galėtų šventoji dvasia ateiti. I believe God wants us to look at this and see the authority that God has given to me, what am I going to do with it? Taigi aš manau, kad Dievas nori, kad mes taip žvelgtumėm ir nesilaikytumėm vadovavimo teisės sau. My leadership or my gifts or whatever God has given. Pavyzdžiui, kad nežvelgtumėm į save, kad čia mano vadovavimas, mano dovanos. Who am I going to give it over to? Ir kad perduotumėm jį. Ja. Kas aš esu toks, kad laikyčiausi to įsitvėręs? Are there people in your community that you are looking at to raise up as leaders? Taigi, ar turime žmonių bendruomenėje, kuriuos norime auginti kaip vadovus? And obviously it's not an easy task. Akivaizdu, tai nelengva užduotis. Jesus chose 12 people and he invested his life into them so that they can do the things that he did. Jėzus investavo laiką 3 metus savo gyvenimo į 12 žmonių, kad išugdytų juos ir jie galėtų daryti tai, ką jisai darė. God wants to multiply you. Taigi Dievas nori jus padauginti. He wants you to be multiplied. Jis nori, kad jūs pasidaugintumėte. But God has given you many gifts. Ir Dievas duoda jums daugybę dovanų. And God has given you a certain amount of authority. Ir kažkiek tai valdžios autoriteto. And this is wonderful. And we should continue to see, okay, what God has given to me, how can I give what I have to others? Ir taip pat mes irgi turime dėkoti Dievui ir žiūrėti, ką aš galiu duoti kitiems. So I'm talking about the wisest investment you will ever make. Taigi pats pati protingiausia investicija, kurią galite daryti. In the Old Testament we also see this principle. Senajame testamente taip pat matome šį principą. Yeah, Moses passed on his leadership to Joshua. Mozė perdavė vadovavimą Jozui. Elijah passed on his authority and mantle over to Elisha. Elijas perdavė savo valdžią ir savo apsiaustą Eliziejui. Saul had to give over his leadership to David. Saulius turėjo atiduoti vadovavimą Dovidui. It was not a very nice transition. Tuo šiuo atveju pastaruoju atveju nebuvo gražus perėjimas. Saul was more the example of holding on to his leadership as long as he could. Saulius buvo labiau tas pavyzdys, kuris laikėsi įsitvėręs vadovavimo tiek, kiek galėjo. Paul raised up many different leaders, especially Timothy. Apaštalas Paulius išugdė daug vadovų, ypač Timotiejų. And Barnabas. Ir Barnabą. So yes, we have this possibility to pass on what we have, but we need God's wisdom to lead us in whom. Taigi mes turime perduoti vadovavimą ir taip Viešpats mus mokina, ir bet tam reikia išminties. God wants to give you spiritual children. Visų pirma, Dievas nori duoti dvasinių vaikų. And God has given some of your community some young people. Ir Dievas davė kai kurioms iš jūsų bendruomenių ir jaunimo, jaunų žmonių. And yeah, we want to build a community for the next generation. Taigi norime statyti bendruomenę ateinančiai kartai. And we can pray and ask God to give us the right tools and the right way how to hand over our. Galime melstis, prašyti Dievą, kad duotų mums reikalingų įrankių, kad galėtumėm tą daryti. And we do this through mentoring. Tą mes darome per mentoriavimą, per tokį
palydėjimą, ūkdymą. Mentoring is also an, perhaps another word is saying where you want to empower somebody else. Tas mentoriavimas, mentorystė yra, kai tu nori kitą įgalinti. Basically sharing what God has given to you to others. Dalintis tuo, ką Dievas davė tau, dalintis tuo su kitais. So in other words, we want to train and mentor and raise up those people that we think God has given to us to empower them to do the work. Taigi mes norime ugdyti, bet per mentorystę kitus vadovus dalindamiesi toms dovanomis, kurias Dievas mums davė. We give them a spiritual inheritance. Tai yra toksai dvasinio paveldo perdavimas. That they carry on the work that we have started. Kad jie tęstų tą darbą, tą Dievo darbą, kurį mes pradėjome. As I mentioned, that this happened between Elijah and Elisha. Taip atsitiko vat, tam, su Eliju ir Eliziejumi. And in many different stories, you'll see there was the great spiritual men would always have a person alongside of them who they would be training. Visi dideli dvasiniai žmonės turėjo šalia savęs kitus, kuriuos ugdė. And Elijah had Elisha. Elijas turėjo Eliziejų. And it was coming towards the end of Elijah's life, and he was asking Elisha, what do you want from me? Ir kai Elijas jau buvo senas, jisai klausė Eliziejaus, ko tu nori? And Elijah says, I want to have a double portion of the spirit that you have. Eliziejus atsakė, noriu dvigubai šventosios dvasios, kaip tu turi. Oh, this was something for Elijah. Wow, what a request. What a wonderful request. Elijas labai stebėjosi šitokiu prašymu. And he says, well, you'll have to stick around with me. And if you see me being taken up by the Lord, then it will come true. But if ir Elijas atsiliepė Eliziejui, sako, na kągi, turi visą laiką būt šalia manęs. Ir jeigu pamatysi, kaip aš esu ugnies vežimu paimamas į dangų, tada ir gausi, ką prašai. So Elisha was very stuck to Elijah like glue, because he didn't want to miss the opportunity that ir Eliziejus būtent taip ir laikėsi, tarsi prisiklyjavęs prie Elijaus, nes jisai nenorėjo praleisti šitos progos. And one day they were traveling and they had to cross the Jordan. Jie keliavo, vieną dieną jie turėjo pereiti Jordano upę. Elijah takes off his mantle. Elijas nusiema apsiaustą. And he hits the mantle on the water and the waters part and they could go over to the other side. Trenkė su apsiaustu per Jordano upės vandenį, vanduo persiskiria ir jie pereina. So Elijah would watch and see all the things that Elijah did. Taigi Eliziejus visada dalyvavo ir stebėjo, ką Elijas darė. Well, there came the day where God took Elijah away. Ir štai atėjo diena, kai Dievas Eliją pasiėmė. All that was left was his mantle, his coat. Liko tik tai jo apsiaustas. And he was told to put on this mantle. Ir Eliziejui buvo pasakyta užsivilkti tą apsiaustą. And he put it on, and all of a sudden the Spirit of God entered in. Kai Eliziejus apsivilko Elijo apsiaustą, šventoji dvasė įžengė į jį, užžengė ant jo. The authority that Elijah had became part of him. Ir ta valdžia, tas autoritetas, kurį Elijas turėjo, perėjo jam. Well, he went to the Jordan. And he said, oh, well, let me see if I can try this out. Takes the mantle off, hits the Jordan. Ir štai jisai grįžo prie Jordano, reikia pereitų per, sako, nu ką, žiūrėsim, ar suveiks tas pats. He's amazed. It opens up and he's able to go over to the other side. Trenkė su apsiaustu per vandenį, vanduo persiskiria ir Eliziejus pereina. So Elisha
imitated Elijah. Eliziejus imitavo tai, ką darė Elijas. This is a little bit what mentoring is. Ir tai šiek tiek vat, pasako, kas yra ta mentorystė. It's going alongside and learning from another person. Tai reiškia eiti šalia, būti šalia ir mokytis iš kito asmens. To watch what they do, to minister with them and to do the things that they žiūrėti, do. Žiūrėti, ką jie daro, tarnauti taip, kaip jie. And there comes a time when the empowerment happens, that you, there's a transfer, a spiritual inheritance that is transferred from one person to the next. Ir ateina tas momentas, kai įvyksta tas dvasinis perdavimas, tarsi dvasinės patirties, dvasinių gebėjimų perdavimas kitam. This is what Jesus also did to his disciples. Tą ir Jėzus darė su savo mokiniais. It was in that time the rabbis would try to get as many people to follow them as possible. Tuo metu rabinai stengdavosi turėti kiek įmanoma daugiau mokinių. But Jesus said, no, I'm not going to do that. Bet Jėzus sakė, ne, aš taip nedarysiu. I'm going to select a few people who I'm going to invest my life into. Aš pasirinksiu žmonės, keletą žmonių, į kuriuos investuosiu laiką ir jėgas. And then there was a time where Jesus had to then send them off and say, okay, now I'm going to send you in the power of the Holy Spirit and I might empower you to do the things that I did. Ir štai atėjo laikas, kai Jėzus sako, dabar aš jūs siūsiu šventosios dvasios jėga, kad darytumėte darbus, kuriuos aš darau. And Jesus even said some, the following in John 14, he says that ir netgi Jono Evangelijoje 14 skyriuje Jėzus sako, whoever believes in me will do the works I have been doing. Kas tiki mane, darys darbus, kuriuos aš darau. And they will even do greater things than these. Ir netgi dar didesnių. Dar didesnius dalykus darys. Because I am going to the Father. Nes aš einu pas Tėvą. And I will do whatever you ask in my name. Ir visą, ko prašysite mano vardu, aš padarysiu. So that the Father may be glorified in the Son. Kad Tėvas būtų pašlovintas per Sūnų. Can you imagine when Jesus said that you would do greater things than he did? Ar galime įsivaizduoti tokį dalyką, ką Jėzus sako apie mumis, kad mes galime daryti didesnių darbų už Jėzų? Tarsi sakytų pats Jėzus, kad jūs gausite dvigubą porciją dvasios. I still can't imagine that. You asked what? I can't imagine doing greater things than Jesus did. Aš negaliu įsivaizduoti, kad galėčiau daryti didesnius darbus už Jėzų. But I believe that God does want to raise up a new generation of people. Bet aš tikiu, kad Dievas nori išauginti naują kartą žmonių. Who would operate more in the Holy Spirit than we have. Kurie dar labiau veiks šventojoje dvasioje negu mes. And I pray that God will raise up young people in Lithuania who ir aš meldžiuosi, kad Dievas užaugintų jaunus žmonės Lietuvoje. Who would take the spiritual inheritance that you have. Kurie perimtų tą dvasinį paveldą, kurį jūs turite. And that spiritual inheritance will go and be passed on to the next generation. Kad tas dvasinis paveldas juose augtų ir po to būtų perduotas sekančiai kartai. So yes, Jesus gives us his Holy Spirit to enable us to do the things that he did. Taigi Jėzus duoda mums šventąją dvasę, kad mes galėtumėm daryti darbus, kuriuos jis daro. I'm sorry, Gavin, will you show some more? But if you are speaking, you can come back from sharing. So we will see.
Show some more slides. Okay. Is that what you want? Very nice. More slides then. Yes. Very, very good. Okay. The definition of empowerment. The act ką reiškia of giving įgalinimas. Another. Can you repeat once again? I didn't hear. Oh, empowering other people is the act of giving your power to another so that they can serve effectively. Tai toks veiksmas, kuriuo perduodama jėga kitam, galia kitam, kad jie galėtų tarnauti efektyviai. Empowering and equipping others to do the work. Reiškia, kad įgalinti, suteikti gebėjimų kitam žmogui, kad jie galėtų daryti darbą. There's a process how to do this. Yra procesas, kaip tai padaryti. So first of all, we have the selection process. Pirmiausia, toks atrinkimo procesas. Jesus selected a few people. Nes Jėzus išsirinko keletą žmonių. And he recruited them and he invested into their lives. Tarsi padarė juos rekrūtais ir investavo į juos laiką. He then established them. He made them disciples. It was a 3-year training process. Po to jisai juos tarsi pastatė, padarė juos mokiniais. It was then he equipped them and trained them and ministered together with them and they got introduced into the ministry. Ir tada jisai aprūpino juos įrankiais ir įgalino juos ir išugdė, kad galėtų būti misijoje. He sent them out. Išsiuntė juos. To do the things that he did. Kad jie darytų darbus, kuriuos jis pats darė. And then he released them to do what he did without him. Ir tada jisai iš tiesų išleido juos eiti jau savarankiškai ir daryti darbus. So Jesus multiplied himself 12 times. Iš tiesų, tokiu būdu Jėzus padaugino save 12 kartų. Now, of course, there were, under those 12, there were 72. Ir žinoma, šalia tų 12 buvo dar ir 72. So he multiplied himself even more than 12 times. Taigi galim sakyti, kad tokiu būdu Jėzus save padaugino daugybę kartų. And that's how we have to see multiplication. Taip mes turime žiūrėti tą padauginimą. So even if you have 12 people in your small group or in your community. Netgi jeigu turite tik 12 žmonių savo bendruomenėje ar grupėje. Invest into these people that they may be discipled so that they can multiply themselves. Investuokite į juos, darykite juos mokiniais, kad jie savo ruoštu galėtų save padauginti. So this is kind of like the process that we want to see. Štai kokį procesą norime matyti. We evangelize and we witness to make people to become new believers. Numeris pirmas, evangelizuojame, liudijame, kad žmonės taptų naujais tikinčiaisiais. After that we establish these new believers and make them into disciples. Numeris antras, mes juos pastatome, tokia testinumas, kad jie taptų mokiniais. After the discipleship process, we then equip them and help them to become ministers and serving. Ir po to numeris trečias, mes jiems suteikėm įrankius ir gebėjimus, kad jie galėtų vykdyti tarnystę, misiją. And then once they've learned to serve, then through personal training, they then become a leader. Ir kai jie jau išmoko tarnauti, tada per asmeninį ugdymą jau galime užauginti juos kaip vadovus. We cannot short circuit it. We cannot say a new believer can become a minister without the discipleship process.
turime suprasti, kad naujas tikintysis, jis negali iš karto būti tarnaujančiojų prašokus mokinystę. We cannot leave out the serving part before they become a leader. They need to be. Lygiai taip pat negalime prašokti tarnavimo etapo ir iš karto būti vadovu. Sometimes we think the new believers, oh, he's very gifted, and so we put him into a new position without the discipling part. Kartais galvom, o šitas naujas tikintysis, jis toks gabus, ir mes susigundom be mokinystės, be tarnavimo padaryti vadovų. And then we realize, oh boy, he needs to still be discipled. He needs that. O paskui sako, o vargė, apsirikom, jisai turi dar būti mokinystėje. It's the same thing with a disciple. We cannot put him into becoming a leader position too soon without him learning about servanthood and how to serve other people in the practical type. Taip pat negalime ir tos tarnystės proceso prašaukti. Tik tai tas, kuris išmoksta tarnauti, tada, žinai, vadovauja. So the selection process. Atrinkimo procesas. Identify. Kaip atpažinti potencialius vadovus. What kind of people are we looking for? Kokių žmonių mes ieškome? We know that Jesus walked around and he watched the people and he chose people who were not many other people would choose. Jėzus vaikštinėjo ir išsirinko žmonės. What other people would choose or not? No, he chose people that other people wouldn't choose, but he chose them. Jėzus pasirinko tokius, kurių kiti žmonės gal nepasirinktų. They were a little bit like rough stones. Jie tokie buvo netašyti akmenys. They were very rough around the edges because they were fishermen. Kadangi jie buvo žvejai, jie tikrai buvo aštriabriauniai. And they most probably used language that were not so kosher. Ir galbūt naudojo tokią kalbą, kuri nebuvo labai švelni. But they had passion and they had. Bet juose buvo ugnis, aistra. They were very zealous for whatever they did. Jie buvo uolus, užsidegę, ką bedarytų. They had a passion in their heart. Juose viduje buvo aistra. And they were ready to do whatever he was told. They were told. Ir jie darė tai, ką jiems liepdavo. So they were willing to serve and they were willing to learn. Jie norėjo tarnauti, jie norėjo mokytis. Whenever I look for a person to invest my life in, these two things are very important. Kai aš ieškau žmogaus, į kurį investuoti savo gyvenimo laiką, tai aš žiūriu šitų dviejų savybių. Are they willing to learn? Ar jie nori mokytis? Are they hungry for God's word? They want to know more. Ar jie alksta Dievo žodžio, ar jie nori dar daugiau sužinoti? Are they willing to serve and be involved? Ar jie nori tarnauti ir įsitraukti į tarnystę? So these are the people that I would look in the kitchen and I'd look to see who are those people who are willing to do whatever needs to be done. Taigi aš ieškau tokių žmonių, ieškau tokių, kurie sutiks daryti tai, ką reikia daryti. What are those people who are wanting to learn? Kurgi tie žmonės, kurie nori mokytis? Those that are faithful and honest. Tie, kurie yra ištikimi ir sąžiningi. Perhaps easy to motivate. Kuriuos lengva motivuoti. I don't like to choose people who don't want to learn. Aš nemėgstu rinktis žmonių, kurie nenori mokytis. Who are difficult to motivate. Kuriuos sunku motivuoti. No, you want to choose those people that are easy to motivate, who want to be formed. Tiesiog noriu rinktis tos žmonės, kuriuos lengva motivuoti ir kurie lengvai pasiduoda formacijai.
Yes, the disciples didn't have everything in order, but they were willing to learn and they were willing to follow. Taigi, mokiniai, nors jie nebuvo tobuli, bet jie norėjo ugdytis ir jie norėjo sekti. In Catholic Catechism, it says the transmission of the Christian faith consists primarily of proclaiming Jesus Christ in order to lead others to faith in him. Katalikų bažnyčios katekizmo 425 paragrafas sako, kad krikščioniško tikėjimo perdavimas susideda pirmiausiai iš skelbimo Jėzaus Kristaus, tam, kad vestumim kitus į tikėjimą į jį. So these disciples burned with desire to proclaim Christ. Taigi Jėzaus mokiniai dega troškimu skelbti Jėzų. We cannot but speak of what we have seen and heard. They had a zeal. Mes negalime nekalbėti, ką mes matėme ir girdėjome. And they invite people into every area, every era, to enter into the joy of their communion with Christ. Ir todėl jie kviečia kiekvieno amžiaus, kiekvieno šimtmečio žmonės įeiti į tą džiaugsmą, kuris yra bendrystėje su Jėzumi, su Kristumi. So after a whole night of prayer, Jesus then went and invited people. He took the first step and he made the initiative. Jėzus po ilgos maldos eidavo ir pasirinkdavo žmonės. Iniciatyva buvo iš jo pusės. Jis žengė pirmą žingsnį. He said to them, come and see. And I say, where do you live? He said, come and see. Come and experience. Kai jo paklausdavo, kur gyveni, jis sakydavo, ateik ir pamatysi. He invited them into his life. Jis pakviesdavo juos į savo gyvenimą. He allowed them to experience and to experience him. Leisdavo jiems patirti jį. We should do that with the people that are in our groups. Mes taip turėtumėm daryti su žmonėmis mūsų grupėse. Invite them into our lives, invite them into our homes, invite them and share with them and pray with them. Pakviesti juos į savo gyvenimą, į savo namus, dalinti su jais, melsti su jais. And as you model discipleship, they will watch and see. Ir kai ugdysi mokinius, tada ta prasme, please repeat this. That they will watch and see, that you model discipleship. Todėl, kad tu pats rodai, koks yra mokinys, ir tada jie mato, stebi ir mato. Many people learn more by just watching. Daugelis žmonių išmoksta tiesiog stebėdami. The disciples observed Jesus and they learned. Mokiniai stebi Jėzų ir taip mokinas. Because Jesus modeled the Christian life and they did what they saw. Jėzus tiesiog duoda tokį krikščionims gyvenimo būdą kaip pavyzdį. It's very much like a parent. The children see the parents doing and they do what the parents do. Čia taip kaip vaikai ir tėvai. Vaikai žiūri, kaip gyvena tėvai ir jie daro tai, ką daro tėvai. We model Christian life. We model discipleship. Mes iš tiesų rodom pavyzdį krikščioniško gyvenimo ir mokinystės. They saw Jesus in the everyday life. Taigi, Jėzaus mokiniai matė Jėzų kasdienybėje. They ministered with him. Kartu su juo buvo tarnystėje. He went on walks with them. Jis eidavo pasivaikščioti su jais. And while he went on walks with them, he shared with them and he taught them. Kodėl jis eidavo pasivaikščioti? Nes per pasivaikščiojimų metu dalindavosi, mokė juos. He went fishing with them. Jis eidavo žvejoti su jais. They came into a situation, different situations, and they saw what Jesus did. Patekdavo jie visi kartu į skirtingas situacijas ir mokiniai žiūrėjo, kągi Jėzus daro juose.
at the wedding, at the celebration, they were with him, they saw what he did, and they... Vestuvėse Kanoje, šventės metu, jie stebėjo, jie matė, ką jis padarė. So it wasn't upfront teaching like I'm doing now. It was more informal, everyday situation learning. Ir labai daug buvo tokių ir kasdieninių situacijų, per kurias jie mokėsi. Through these situations they learned. And yes, they also had frontal teaching. Be abejo, buvo ir tokių, kur tarsi mokymas nuo scenos. But they learned more while they were doing this. Bet iš tiesų mokiniai išmoko žymiai daugiau, vat kasdienybėje per gyvenimą. So while you leading your community, let them have a look and see what you're doing. Taigi, kai vadovaujate bendruomeniai, tai išdrįskite leisti žmonėm pamatyti jūs iš arčiau. And at some point you can say, okay, well, I want you to help me. Will you please get involved? Ir kažkuriuo metu galite pakviesti juos į pagalbą. And then you can start equipping them for the next phase. Ir tada jau gali prasidėti kitas etapas, kad pradedat ugdyti ir įgalinti tos naujus žmonės. You remember when Jesus was preaching, he was giving a teaching and it was all day and the people didn't have anything to eat. Atsimenate tą situaciją, kai Jėzus visą dieną kalbėjo, o žmonės klausėsi, nieko nevalgė. And what did the disciples say? Kągi mokiniai sakė? Send them away. Send them away and let them go and have something to eat. And we can have a išsiūsk, little bit of bread. Išsiūsk šitos mokinius, tegul jie nueina į kaimus ir nusiperka maisto. And Jesus says, no, you give them something to eat. O Jėzus sako, ne, jūs duokite jiems valgyti. All of a sudden things started to change. Ir štai staiga dalykai pasikeičia. All of a sudden they had to give and to have faith to give what they didn't have. Ir tiesiog jie buvo iššūkis jiems duoti tai, ko jie neturi. All of a sudden they had to say, what, but we don't have anything, what are we going to do? Ir netgi taip suabejoti, kągi mes duosime, mes nieko neturim. This was called the, when you start getting involved and stepping out and having faith and giving and trusting God that he's going to give you enough to give to the people, that they start to feed the people. Čia taip būna, kai pradedi jau išeiti į žmonės ir jiems tarnauti ir tarsi jautiesi, kad neturi jiems ką duoti, bet tai yra toks tikėjimo žingsnis, pradedi duoti ir taip tarnauji. So at a certain point after becoming a disciple, becoming a follower, they have to start then becoming a minister themselves. Taigi, labai yra svarbus va tas dalykas, ugdant žmonės, kad po to, kai jie jau seka Jėzų, kad jie eitų į tarnystę. There is a point within discipleship where it's they are not that they're not only receiving, but they start to learn to give of themselves. Todėl, kad labai yra svarbu jau, kaip sakant, vis pereiti į kitą etapą, nebebūti tuo vis gaunančiu, bet jau pereiti tą atidavimo, dalinimosi etapą. Every parent knows how wonderful it is when the children have learned to feed themselves. Visi tėvai žino, koks nuostabus tas etapas, kai vaikas jau pats pavalgo. That day when they learn to feed themselves, thank God, I don't have to feed them anymore. Ir kai jau ta diena, kai jau vaikas, I feed, you mean that he supports himself? No, he actually feeds. Taip, aš gerai supratau. Tiesiog mažas vaikas, kuris jau moka pats pavalgyti. Jau tėvas gali dėkoti Dievui. Ačiū Dievui, jau valgo pats. But even when your children start to learn to start not only receiving, but they start to learn to give of themselves, that is also a big step. Didelis žingsnis, kai jau vaikas ne tik tai pats gali
save pavalgydinti, bet taip pat jau ir mokosi dalintis. Well, it was with Jesus, with his disciples. Okay, now you've gone through the discipleship process. Now I'm going to send you out and you're going to do what I have done. Ir štai su Jėzaus mokiniais atėjo šitas laikas, kai jie sekė jį, buvo Jėzaus ugdomi ir štai Jėzus juos išsiuntė daryti darbų, kuriuos daro Jėzus. And so he equipped them and trained them to do the work that he did. Iš tiesų jisai juos taip ir išaugino, išugdė, įgalino daryti darbus, kuriuos daro Jėzus. And this is where the training is very important. Todėl štai labai yra svarbus tas ugdymas. You've got to show them how to do it. Mokyti žmonės, kaip tą daryti. So in other words, you watch me and I do it. Paprasčiausiai tai galima būtų pasakyti taip. Žiūrėk, kaip aš darau ir daryk taip pat. Okay, the next step, you do it and I watch. Kitas žingsnis, dabar tu daryk, o aš stebėsiu. Okay, and then I correct you if you're not doing, if you still haven't got it right. Ir pataisau, padarau korekcijas, jeigu matau, kad kažkur tai ne taip darai. Okay, now you do it and I can go away and I'll come back and check to see how you do it. Ir po to jau paleidi savarankiškai tarnauti. Ir tada tik tai laiks nuo laiko vat, susitinki tokiam patikrinimui ar pasidalinimui. It's very much like teaching my daughter how to drive a car. Čia panašiai taip, kaip aš mokinau savo dukrą vairuoti automobilį. At first I get in the car and I show her how to do it and I walk her through the different steps. Iš pradžių aš sėsdavau už vairo ir pats vairavau, jinai žiūrėjo, o po to žengėme kitus žingsnius. And then at a certain point, I say, okay, now you've seen it, now you get in the car and you drive. Ir atėjo laikas, kai sakau, na dabar tu sėsk už vairo ir dabar visą tai, ką matėjai mane darant, tu daryk. Oh, but I can't do it. Bet jis, oi, ne, negaliu, nemokėsiu. I'll be there, I'll be right by your side. Bet sakau, nesijaudink, aš būsiu šalia, viskas bus gerai. Now put it into gear. Let's dabar jungs, out, let's go. Jung pavarą, žinai, ir važiuojam. So it's a gradual process. Tai yra laipsniškas procesas. But I am equipping her to so that she can do it for herself. Bet aš laipsniškai ją įgalinu, kad ateitų laikas, kai jinai savarankiškai galės tą daryti. I prepare them for leadership and I train them for leadership. Taigi aš juos ruošiu ir ugdau vadovavimui. A leader is made and trained. It's not born automatically. Vadovų negimstam. Vadovas yra ugdomas, treniruojamas. We need to train and equip. Mums reikia ugdyti ir įgalinti. And yes, it does take time. Ir tai užtrunka. Jesus learned from his father. Jėzus mokėsi iš savo tėvo. He was a carpenter. Juozapas, jisai buvo stalius. He could only be a carpenter once he can do what he's being taught. Taigi, Jėzus galėjo irgi tapti stalium tik tai tada, kai jisai mokėsi to, kuo buvo mokomas. So I'm sure Jesus would watch his father at first. Ir aš manau, kad pirmiausia, berniukas Jėzus stebėjo savo tėvą. And then one day his father says, okay, now you do it, I'll watch. Ir atėjo diena, kai tėvas sako, nu dabar tu daryk, o aš stebėsiu. And then of course help him out as he is, and basically a disciple is an apprentice. Ir aišku, tada padėdamas jam, pataisydamas jam, tai faktiškai mokinys yra tarsi toks pameistrys. When the work which the Father gave to the Son to do on earth was accomplished, the Holy Spirit was sent on the day of Pentecost in order that he might continually sanctify the church. Katekizmas, paragrafas 767. Kai darbas, kurį tėvas davė sūnui atlikti žemėje, buvo įvykdytas, šventoji dvasia buvo pasiusta sėkminių dieną tam,
kad jis toliau galėtų tęsti bažnyčios pašventinimą. Then, translate, tada bažnyčia buvo atvirai pristatyta toms minioms ir evangelija pradėta skelbti tarp tautų per pamokslavimą, kuris prasidėjo. Ir taip pat visi žmonės buvo kviečiami sušaukti į išganimo kelią. Taigi, kadangi nungi. So it says here that the church is missionary in its nature. Taip, tą ir norėjau išversti, kad bažnyčia savo esme yra misionieriška. Kadangi, as the convocation of all men for salvation, kadangi visi yra sukviečiami į, kviečiami į išganimo kelią. Taigi bažnyčia savo esme yra misionieriškai siunčiama Kristaus į visas tautas eiti ir padaryti visus mokiniais. So we have to train our people to preach the gospel. Taigi mes turime išugdyti savo žmonės, kad jie mokėtų skelbti evangeliją. How to give a personal testimony. Kaip sakyti asmeninį liudijimą. How to make disciples. Kaip daryti kitus mokiniais. How to help people to grow in their relationship with the Lord. Kaip padėti žmonėm aukti jų santykyje su viešpačiu. This is not theoretical, this is very practical. Tai nėra teorija, tai yra praktiniai žingsniai. But this happened also with my children. Bet tas pats vyko ir su mano vaikais. I had to teach them how to read the word of God. Man reikėjo mokyti, kai, jas kaip skaityti Dievo žodį. So their first communion, they were trained. Kai jie ėjo pirmos komunijos, taip pat specialiai ruošėsi. I bought them a Bible. Tada aš nupirkau joms Bibliją. I bought them a little guide. Taip pat ir Biblijos vadovą. And then we said, okay, now we're going to do a reading the Bible, a time with the Lord together. Ir tada sakiau, dabar skaitysime Bibliją kartu ir turėsime laiką su viešpačiu kartu. We read the Bible together. Jo skaitė Bibliją kartu. First of all, I read it. Pirmiausia, aš skaičiau. Then I would ask her some questions, we would talk about it. Užduodavau klausimų, aptardavom tai kartu. We would look in the little guide that I had and we would read. Žiūrėjome į tą Biblijos įvadą, tą vadovą, kas ten parašyta. And then after a couple of days of doing that, then I said, okay, now you do it and I'll watch. Ir tada praėjus jau kuriam laikui, aš sakau, dabar jūs tą darykit, o aš stebėsiu. And once they would do it, I would help. Ir kai jos pradėdavo tą daryti, aš padėdavau. And then at a certain point I said, well, I think you can do it now. Ir kažkuriuo metu jau sakau, dabar galite tą pačios daryti. I'm going to put your other sisters to bed. Sakau, ar kitas dukras jau guldysiu į lovą. And then I'll come back afterwards and I'll ask you how it went. Ir ateisiu paklausti, kaip pasisekė. And that's how they learn to read the Bible and how to have a personal time with the Lord. Ir tokiu būdu jos išmoko, kaip skaityti Bibliją, kaip turėti asmeninį laiką su viešpačiu. In the same principle, it's like how we make disciples and how we make leaders. Tai yra labai paprastas tas ir panašus principas, kaip mes darom žmonės mokiniais ir kaip mes auginam lyderius, vadovus. So equip the people that you are working with. Find out what their gifts, what their abilities are. Įgalinkit žmonės, kurie yra su jumis, atpažinkite dovanas, kurias jie turi. Help them to exercise those gifts. Kaip padėti jiem naudoti tas dovanas. To use those gifts, not to bury them, but to use them. Kad jie jas tikrai naudotų, o ne užkastų. Strengthen their strengths. Ir sustiprinti jų stipriasias pusės. Yes, you have to also look at their weaknesses, but encourage them and strengthen the strengths that they have.
Taip, žiūrėti ir kur yra silpnos vietos, bet ir stiprinti stipresias pusės. Help them along the way and share your vision and share the vision of the community and the goals of the community with the people that they can catch it. Ir taip pat labai svarbu dalintis viziją, savo viziją, jūsų bendruomenės viziją, kad jie galėtų tuo persiimti. So the you are training, first of all, you are a model. Taigi, dar kartą. Pirmiausiai esate pavyzdys. Then you are a mentor. Tada esate mentorius, ugdytojas. And then you are an empowerer. Ir tada esate įgalintojas. And you empower them to then be released. Ir tada juos tarsi nu, išleidžiate į tarnystę. So, there's a time of instruction. Todėl yra laikas mokymui. There's a time for demonstration that they look and they see. Yra laikas žiūrėti ir stebėti, kaip daroma. There's a time for getting involved and doing it. Yra laikas įsitraukti ir kartu daryti. And then there's the principle of assessment where they are doing it and they report back to you. Ir taip pat irgi toks įvertinimo laikas, kai jie patys daro ir įvertina rezultatus. And slowly but surely you releasing more and more responsibility. Ir vis žingsnis po žingsnio vis suteiki daugiau atsakomybės. Okay, I'm going to leave that. The integrating process, becoming part of the team. Integravimo procesas, kaip tapti komandos dalimi. So when they are getting involved and they start doing things together with you, at a certain point, you might want to invite them in to the leadership team. Galbūt žmonės, kurie jau ilgą laiką tarnavo kartu šalia tavęs, galėsi jau pakviesti juos būti vadovaujančios komandos dalimi. But you don't have to make them a leader yet, but they more a leader in training. Dar iš karto nedarai jų vadovais, bet jie yra tokie tarsi vadovai, būsimieji vadovai, kurie dabar ugdosi. Or they become your helpers. Tokie pagalbininkai. I encourage every leader to have someone who they are training. Tikrai skatinu vadovus turėti tokių, kuriuos ugdytų šalia savęs. Some people that are helping you do the work. Žmonės, kurie tau padeda. And they become your assistants. Tampa tavo asistentai. Getting more and more responsibility. Bet gauna vis daugiau ir daugiau atsakomybių. And slowly but surely, with the responsibility comes also some amount of authority. Ir kartu su atsakomybė seka taip pat ir autoritetas, valdžia. And you start delegating different things to different people. Ir tokiu būdu vis deleguoji skirtingus dalykus skirtingiem žmonėm. Do you know the story of Moses and his father-in-law? Ar žinote istoriją apie Mozę ir jo uošvį? In Exodus chapter 18, it talks about Moses' father-in-law when he came to visit and he watched Moses do his work. Išėjimo knygoje 18 skyriui uošvis žiūrėjo, kaip Mozė dirba. And Moses was a really important leader. Mozė buvo svarbus vadovas. And everybody was coming to him with their problems. Ir visi eidavo pas Mozę su savo problemom. He would counsel them and give them his wise advice. Kad konsultuotų ir duotų išmintingų patarimų. But it said that there was a whole line of people waiting. Ilgiausia eilė nusidriekusi žmonių laukiančių. They would spend the whole day in the sun waiting to have an appointment. Saulės karštie laukdavo, kol susitiks su Moze. And Moses' father-in-law, his name was Jethro, says to Moses, what you are doing,
is not good. O Jetras, uošvis, sako Mozė, ką darai, nėra gerai. Just imagine your father-in-law coming to you and say, what you're doing is not good. Įsivaizduokit save. Ateis uošvis ir jums sakys, ką darai, nėra gerai. Not very good. But he listened to his father-in-law. Bet Mozė įsiklausė, ką kalbėjo jo uošvis. He said to his, said to Moses, train up people and train them up that they can do what you are doing. Kągi uošvis patarė Mozei, sako, tu išugdyk kitus žmonės šalia savęs, kad jie galėtų daryti tai, ką tu darai. Let them give wisdom to the people. Ir kad ir jie galėtų dalinti išmintį žmonėms. Let them counsel the people. Please repeat. Let them counsel the people. Leisk jiems konsultuoti žmonės. And after that, he did that, and all of a sudden he says, those people who, if they have problems that they don't know how to do, then you can come to me and talk to me about. Ir tikrai Mozė tą pradėjo daryti, ir dar tokio priejo išmintingo sprendimo, kad jeigu tie pagalbininkai nebežino, kaip pasielgti, va tada, kad atsiųstų pas Mozę. God wants to raise up more leaders underneath you. Nes Dievas nori, kad išugdyti naujų žmonių su atsakomybė, kurie yra under you, toksai apačioj tavęs, nu, ta prasme, po tavo vadovavimu. You get other people involved in the ministry. Kad dar daugiau žmonių įsitrauktų į tarnystę. How does the process look? Kaipgi tas procesas atrodo? I've already explained it, but we have the instruction phase, which is more directive, giving very clear direction. Taigi toks instruktažo etapas, kur tiesioginė instrukcija, kaip viskas darom, tarsi apmokymas. You tell them exactly what, and you train them, and you tell them exactly what needs to be done. Aiškiai suformuluoti, kas turi būti padaryta. You give them an opportunity to see what they are how it is done. Ir po to kitas žingsnis galimybė pamatyti, kaip tai daroma. And then it moves on to coaching and getting them involved and letting them. Po to trečias žingsnis jau toks treniravimas, ugdymas, įtraukiant juos į procesą. And then once they have been coached and seen and done it with you watching it, then you can start delegating. Ir pasibaigė tas ugdymas tokiu etapu, kai jau tu stebi, o mokinys daro, ir tada jau gali deleguoti jį ir išsiųsti, kad darytų savarankiškai. Sometimes we leave out the training and the coaching. Labai dažnai mes stavot ugdymą ir treniravimą praleidžiam. We say, here's something, you do it. I don't want to spend time training you, I don't want to spend time coaching you, you just take it now and you do it. Labai dažnai vat, po instruktažo iškart siunčiam žmonės daryt, nes neturiu laiko nei tau rodyti, nei tavęs įtraukti, nei tave ugdyti. And it feels like you've just thrown them into the deep end of the swimming pool and they can't swim. Tas įmestum žmogų į tvenkinį gilų, jis nemoka plaukti ir tegul kapanojasi. And they need to be trained. Bet juos reikia išugdyti. Many people think they are not leaders, but many of the leaders have never been trained. Daugelis žmonių galvoja, kad jie ne vadovai. Todėl, kad supranti, daugelio vadovų nieks neugdė. We need to train. Reikia ugdyti. Tai yra procesas. I've described the process. This is just an overview of. Ir dabar tokia apžvalga. I do it while you watch. Aš darau, o tu stebėk. Then we do it together. Antras, darykime kartu. Then you do it while I watch. Trečias, dabar tu daryk, o aš stebėsiu. Then we evaluate and we give each other feedback. Į ketvirtą, įvertinkime visą procesą kartu.
And then they say, okay, you do it, another one will watch, somebody else will watch. Ir jau dabar išsiuntimas. Tu daryk, o kažkas jau kitas, naujas tave stebės. And you start to monitor and you meet with them on regular occasions, finding out how they are doing. Ir tada jau esi toksai moderatnu, tas mentorius, monitorius, toks, kaip sakant, padedi jiems ugdytis toliau, aptari, kaip jiems sekasi. So we want to see your leadership being multiplied. Norime matyti, kaip mūsų vadovavimas dauginasi. So if you raise up two people, taigi va, kaip jisai atrodo, kokia yra lentelė. Tu ir išugdai du vadovus. So each of your people in your leadership team raise up two others. O tie savo ruoštų dar du išugdo. All of a sudden you don't have three leaders, you have... Ir kągi, nebe trys vadovai yra, bet kiek mes čia jų turime? No, septynis. You have nine leaders. Devynis? Kaip yeah. Tai? The three leaders seven. And then the six others. Yeah. Turi vadovą, turi... Ok, nu gerai. Kaip sakant, pasimečiau čia tarp jau skaičių, nes matau vienus skaičius, o verst reikia kitus. Ok, you said nine, but I don't see nine. Yeah, ok, so you have three leaders? You and two leaders. Yeah? No. I'm just saying, if you have three leaders in your leadership team. Visai nežiūrėkim šitą lentelį. Jeigu turi tris vadovus savo, žinai, komandoje. Kiekvienas išugdo du. Then you have six people who are being trained and three leaders, so that's nine. Tai tada, tokiu atveju, ne kaip čia lentelėje, tokiu atveju yra trys vadovai ir šeši, nugi, tie, kurie yra ugdomi, tai iš viso turi jau devynis vadovus. Mm-hmm. Understand? Taigi, suprantam kaip. Okay. This is what happened in a community in Mostar, in Bosnia-Herzegovina, there were 500 people. Į pavyzdį duosiu Bosnijoje-Hercegovinoje, Mostar mieste 500 žmonių buvo bendruomenėje. I think we had about 35 or 33 small groups. Turėjome apie 35 dalymosi grupelės. We only had six leaders. Turėjome šešis vadovus. So then I said to each of the six or seven leaders, okay, each of you have two people. Ir tada paskatinau tuos šešis, pasirinkite po du, kiekvienas po du žmonės. And those people who are under you will oversee the small groups. Ir tada tie, vat, kuriuos pasirinksit po du, jie ir bus atsakingi, kaip sužiūrėti tas maldos dalinimosi grupelės. I think we had 12 overseers, people who oversee. Taigi, turėjome iš karto vat 12 tų sužiūrėtojų. And all of I thought, I didn't know if it would work. Aš nežinojau, ar pavyks. I didn't know if the small group leaders would want to have overseers. Nes iš tiesų aš net nežinojau, ar tų mažų dalinimosi grupelių žmonės norės tų sužiūrėtojų, prižiūrėtojų. Everybody was very encouraged. Tačiau visi buvo labai padrasinti. And those 12 leaders then at a certain time became potential candidates for the leadership team. Ir tada tie 12 prižiūrėtojų, jie tapo tokiais potencialiais kandidatais į vadovų komandą. So we see how we can multiply our leaders in our community. Tai va čia pavyzdys, žinai, iš kurio galime irgi pasimokyti, kaip galima dauginti vadovus. As Jesus says, I must go so the Spirit can come. Jėzus sako, aš turiu eiti, kad šventoji dvasia galėtų ateiti. But very truly I tell you, it is for your good that I am going away. Iš tiesų sakau tau. It will not come to you, but if I go, I will send him to you. Dėl jūsų gėrio, jums yra geriau, kad aš išeinu. Nes jei neišeisiu, tai patarėjas,
neteis pas jūs, bet jei aš išeisiu, aš jį jums atsiųsiu. We have to sometimes be less so that other people can come up and be raised up. Ir kartais mums reikia sumažėti, kad kiti žmonės galėtų iškilti. So that inherit, that spiritual inheritance that God has given to us can be passed on. Kad dvasinis paveldas, kurį Dievas davė mums, galėtų būti perduotas. So I pray that God will multiply the leaders in your community. Taigi aš meldžiuosi, kad Dievas galėtų padauginti. That the responsibility will not be only on your shoulders as a leadership team. Padauginti vadovus ir kad atsakomybė truputį sumažėtų, atsakomybė, kuri yra ant jūsų pečių, būtų padalinta. That you can raise up the next leaders in your community. Ir taip pat, kad išaugintumėt naują kartą vadovų. And not only other leaders, but also in the next generation. Ir ne tik tai, kad kitus vadovus, žinai, savo bendramžius, bet taip pat ir kitą kartą. So Lord Jesus, I want to say thank you for each leader that has been here today. Ačiū tau, Viešpatie Jėzau Kristau, už kiekvieną vadovą čia esantį. I pray that you would give them a good plan how to raise up new leaders. Meldžiu, kad tu jiem įkvėptum gerą planą, kaip jiems auginti vadovus. Would you give them good helpers? Duok jiems pagalbininkų. People who will assist them. Kurie padės jiems. People who they can invest their lives into. O jie galėtų investuoti savo gyvenimą, savo jėgas į juos. So that there can be more leaders in our communities. Kad mūsų bendruomenėse būtų daugiau vadovų. Take away the fear of leadership. Atimk bet kokią baimę nuo vadovų. That they would be willing to step up and get involved in building the kingdom of God. Kad jie noriai kiltų ir įsitrauktų į Dievo karalystės statybą. Equip them, empower them. We ask this in Jesus' name. Įgalink juos, aprūpink juos, prašome to Jėzaus Kristaus vardu. In the name of the Father and the Son. In vardant Dievo Tėvo, Sūnaus, Šventosios Dvasios. Amen. Amen. Thank you, Gavin, so much. Thank you for this teaching. Ačiū labai.